Klaipėdos universitete jau 13 metus iš eilės veikia lietuvių kalbos vasaros mokykla kitakalbiams. Čia visi norintieji turėjo galimybę išmokti ir gilinti lietuvių kalbos žinias ne tik teorinių užsiėmimų metu, bet ir praktiškai. Be intensyvaus lietuvių kalbos mokymosi darbo dienomis vyko ir kultūrinė bei pramoginė veikla. Kursų uždarimo šventės metu skambėjo lietuviškos dainos, buvo apdovanoti geriausiai mokiniai ir mokytojai. Pozityviai nusiteikę lietuvių kalbos kursų dalyviai džiaugiasi galėję ne tik išmokti naujos kalbos, bet ir pažinti įdomių žmonių iš įvairiausių pasaulio kampelių. Ūlos iš Latvijos teigimu, norint gyventi Lietuvoje, yra privalu gerai mokėti lietuvių kalbą. Būtent dėl šios priežasties iš Latvijos atvykusi moteris nusprendė užsirašyti į lietuvių kalbos ir kultūros kursus. Džiaugsmė įspūdžiai, jeigu taip galima sakyti, buvo labai džiaugsmė, buvo sunku mokytis, bet mūsų dėstytojas buvo labai, neatsimenu žodį, jis supranta, ką mes mokėm, ką mums reikia mokytis ir labai daug padeda ir mūsų grupė buvo labai draugiška ir viens kitam padedami buvo labai įdomu. Anot Ūlos, besimokant lietuvių, didesnių sunkumų kėlė sudėtinga gramatika, tačiau tai tikrai nenustelbė noro išmokti taip ir reikalingos lietuvių kalbos. Klaipėdos universiteto humanitarinių mokslų fakulteto kalbų ir kultūrų centro direktorės Jūratės Darukaitės teigimu, šių kursų tikslas suburti kuo daugiau lietuvių kalbos norinčių išmokti, bei šalį pažinti trokštančių žmonių. Moteris pasidžiaugė, jog pastarųjų kasmet tik daugėja, o patys užsiėmimai yra labai įvairialypiai. Žinoma, nebereikalo mūsų renginys ir vadinasi lietuvių kalbos ir kultūros vasaros mokykla, todėl kad mes mokome ir kalbos, ir kartu mes dalyvaujame intensyvioje kultūrinėje programoje ir tos abi tos dalys yra glaudžiai susijusios. Galiausiai kursų uždarimo šventės dalyviai skubėjo į Klaipėdos universiteto botanikos sodą, kur jų laukia šašlykai, dainos ir smagus laikas kartu.